Florencijos bazilika. Ketvirtadienio rytas. Išjudam link Milano. Pasiekėm traukinių stotį, link Milano reikės judėti, bet tai kai žmonių, čia tai žmonių. Vakar buvo tiek pat, šiandien tiek pat, nieks čia nesikeičia. Gerai, reikia ieškoti, kur tas traukinys. Vakar pirkom bilietus internetu, tai paskui 1,5 valandos turėjom, kol ištaisė mūsų bilietus. Tokia sistemoje klaida buvo, kad jie patys negalėjo nieko padaryti. O čia yra lentelės nurodytos, kada išvažiuoja mūsų traukinys, bet dar nėra mūsų traukinio. Truputį pavėlavo traukinys, bet jau gal kokia 15 minučių po kalnus tuneliu varom iki Bolonijos. Bet ir Bolonija yra irgi kažkur tai po kalnų. Labai įdomi. Greičiausiai vėluosim Milano. Nu ką, Milane iš karto net iš traukinių stoties iškart gali papulti į metro ir važiuoti ten, kur tau reikia. Centre viešbutėlis. Jau rakteliai vietoj. Varom Kavalieriaus būtų ieškoti. O, čia dar reikėjo įkišti kortelę, kad atidaryti. O čia jau mūsų apartamentai. O kavytė yra kur. O, prašau. Ne, neblogai. Neblogai, liukso numeriukas. O čia jau skaitau, kad čia yra liukso numeriukas. Čia jau galima gyventi. O taip va. O, galima palyginti, kur liuksas, kur ne. Nu kaip vonia. Didelė vonia. O, prašau. Pora kriauklių. Pora tualetų. O, nu super, čia jau gerai. Jau gerai. Kur tu mėgi prie langų? O, prašau. Jau kažkas iš karto įsitaisė patogiai. O, ir dar, kaip suprantu, dovanėlė pasisveikinimui prie kovotės. O taip. Pirmą kartą, jeigu matau, kad liuksas, tai jau ir panašus į liuksą. Gerai, gerai. Taigi nuo viešbučio pasisuki ir matai katedrą. Einam. Ko atvažiavom, to ir einam. Pradėjo statyti ir dar vis nepabaigė. Prieš 700 metų. Eisim į vidų, lipsim ant stogo, pažiūrėsim, kas iš viršaus, kur tos 52 kolonos, kaip viduje atrodo. Reikia apžiūrėti, jeigu toks kūrinys yra pas mus nuostabus, tai reikia jį apžiūrėti. Nu, mes jau eilėje užeisim greitai vidų. Nu, va, tos Milanos katedros vidus. Aš žinau, tikrai įspūdingas, vėl vienas įspūdingiausių kūrinių Milane, bet ir šiaip labai įspūdingas. Grožis, arkos, vitražai. Labai gražu. Čia galima apeiti aplinkui jau altorių, tai pamatyti iš labai arti visus vitražus. Eina savo, kiek čia yra.
Čia prie pat vitražų už altoriaus. Tai irgi kažkas tokio. Nu ką, pabuvom Milano katedrai. Gal turbūt iš visų katedrų, kiek čia buvom Italijoje, tai ilgiausiai pabuvom. Ne pati gražiausia, tikrai Vatikano bazilika gražesnė. Nu gerai, dabar judam toliau į Viktoro Emanuelio parduotuvių galeriją. Pati seniausiai suvienytojo Italijos galerija, čia irgi gražu labai. Nu, vaizdas gražus labai. Žiauriai faina. Einam, pažiūrėsim, kas ten yra. Nu ir pasirinkite teisingą kryptį ir sukitės teisingai 3 kartus. Būsit laimingi, turtingi ir sėkmingi. Nu, gražu ir parduotuvė, ir modeliai. Ferrariukai kokie yra padaryti. Nerealūs. Gražu. Visokiausių rūšių. Ir pirmą kartą pamatysim ledus užsukinėti su aparatūra. Ne pas žmogų. Gal ir gerai. Suprantame. Nu, kiek ledukų. Paragaukim. O, prašau. Visi su ledais. Nu ir einam. Ką judam pasikelimui link katedros viršaus. Nežinau, ar čia paskutinis šios Italijos laiptų kopimas. Bet kopiam toliau. Jau, kaip sakant, treniruoti esam. Jau užkopėm labai greitai. Čia viskas gavosi. Bet vaizdelis. Tai eina savo. Eina savo. Kolonos, kolonėlės. Visko čia. Nors čia katedra ir čia Milanas, bet jau Milanas yra mados sostinė ir tolimai matosi, kad jau yra daug naujų pastatų ir visai kitoks miestas. Taip, kad Milanas ir Milanas. Labai graži katedra iš tikrųjų. Dabar lyginu viduj, kas gražiau. Kur gražiau, Florencija, ar Roma, ar Piza. Visos jos yra savotiškos, gražios. Savo indėlį įdėjo tikrai kiekvienas kūrėjas čia. Nu ir liko 90 paskutinių laiptelių, tada jau būsim visiškai viršuj katedros. Nu va, ir pats viršus katedros su miestu už katedros kolonų. Gražu. Vat čia jau galima palyginti kaip nuo Romos ar Florencijos katedrų viršūnių matėm senamiestį. Seną senamiestį, tai jau Milane matom tolumoje dangoraižius. Matom, kad jau pilnai naujas miestas kūrėsi čia. Lankėm katedrą, buvom ant viršaus. Gražiai, iš tikrųjų gražiai. Galima sakyti, kad nebereikalo statyta. Žmonėms įspūdžiams sukelti tikrai nemažai yra pamatyti. O po miestą atvažinėja tokie
senoviniai tramvajai. Vėl įdomu pamatyti. Jau neprisimenu, kur mačiau tokius senumo tramvajus. Greičiausiai gal Prahoj. Aišku, yra ir naujų ten matom toliau, bet geras tokia istorija važinėjant. Vakaras. Einam link katedros. Žmonių pilna. Visi vaikšto kažkur tai, bet labai daug žmonių. O vakare prie katedros va taip. Gražu. Žmonių dar daugiau negu dieną. Nu ir kaip be muzikos. Skaniai pusryčiaujam. Aišku, kaip ir priklauso 4 žvaigždučių viešbutyje, šampanas, proseko, lašišas, sūriai, sultytis, salotytis, aišku, Filadelfija, kavytė ir keliausim link Venecijos.